Grįžau namo, nors gal reikėtų grįžtų namo. Ir ištarė kaimynas, grįžk į namus ir parsinešk į Vilnių savo kalbą. O jablonskynė Lietuvoje išbus visa gramatika priklauso jai. Ir neretai net lenko, ruso gerklėse Jonas Jablonskis kalba. Grįžau namo, atsidusau ir Dieve, vėl motina ražantsų poteraus man liepia, vėl vandenį gerų iš šulnio, vėl dalgę ant peties užkėlis, einu šienauts į pievoj prie šaltinėlio. Atsiminiau, kad sagimiau, kad grikiai žydzi, kad kraštas šitas grybų, uogų, kad būdavo užgieda patvorais apstojus, skardžiausia iš klėrų jaunimėlis, netoli ir marcinkonys, ir seto piesko daug, ne kap gyveno krašto žmonės, ant lauko sėjo, o malonių laukė iš dangaus. Šilai kaip skauduliai, šilai kaip duona. Ir prakaitas lik vakaro nuo pats aušros. Ir štai girdzu, žinia po sodų sklinda, pranas Vilnium buvo. Bet ar reikėjo jam tį būti? Išai kaip dzūkas, grįžo kaip kone Jablonskis. Ir jau kalbėt krašto kalbą nemoka. Tai va, nu čia biskį suklaidau, bet tiek to.